priėmėte rezoliuciją beveik vienbalsiai dėl Ukrainos kvietimo į NATO. Ir jūs stebėjo, man atrodo, šitą pats Vytautas Landsbergis buvo atėjęs pastebėti, kaip ten kas ką veikia. Dabar, kokia yra prasmė tos rezoliucijos? Kaip jinai padės Ukrainai kare su Rusija? Jinai galbūt yra kažkoks paraginimas kitiems parlamentams, bet ar jinai turės realią, ne politinę kažkokią, bet realią paramą, tai ne, reali parama, jinai tikrai yra ne tuo dalinama, jinai yra dalinama labai aiškiai ginklais, jinai yra dalinama dabar, kur kyla didžiulės problemos su logistika grūdų, taip, jinai yra dalinama tokiais materialiais dalykais. Čia yra moralinė parama, aš manau visi suprato, kad tai yra daugiau deklaracija labai tolimą ateitį, bet tikrai ne čia ir dabar situacija. Kalbant apie paramą Ukrainai, jau dabar sklindo tokie pranešimai iš Lenkijos, kad jie stabdyti ketina. Jie turi didžiulį konfliktą su tais pačiais ukrainiečiais, kurie pradėjo kovą su Lenkija, kuris smarkiai padeda Ukrainai, pradėjo kovą Briuselyje. Į tą dalyką, kaip nors Lietuvos šitie diplomatijos magai reaguoja ar ne? Aš girdėjau tik tai Anušausko pareiškimus, nes mes kalbamės dar yra ketvirtadienio vakaras. Tai buvo Anušausko pareiškimai, jog jisai bando susisiekti su kolegomis Lenkijoje ir bando kalbėtis ir kad neva situacija nėra tokia, kaip atrodytų. Tai kažkokios pastangos dedamos, ar tai, ką deda Anušauskas, visą laiką yra adekvatu, tai matyt yra kitas klausimas, kiek jam atrodo. Mes atsimenam, kaip jisai kažkada ir dėl Vokietijos brigados bandė derėtis ir galiausiai gavosi taip, kad jisai suprato vienaip, o visi kiti dalyvavę derybose suprato šiek tiek kitaip. Tai aš turiu tikrai didelį klausimą, kokia yra reali situacija. Gabrieliaus Landsbergio šiandien Seime ir šią savaitę nelabai yra matyti. Kur jisai? Tai klausimas, kur jisai, nes tarkime žydų minėjime, jisai nedalyvavo, jo darbotvarkės yra tuščios ir jisai yra dingęs iš to politinio. Gal remontas vyksta ten užsienio? Kaip gal kažkur kažką remontuojasi, visko gali būti, nes valdantieji matyti tikrai yra pavargę. Jeigu jau krašto apsaugos ministras pradeda remtis ne tuo gynybos susitarimu, čia buvo. Ir pradeda kalbėti, manydamas, kad kalba apie esamą gynybos susitarimą, bet realiai cituoja seną gynybos susitarimą. Tai manau, valdžia tikrai pavargusi. O kur čia buvo tokia? Jis tai bandė užsipulti Skvernelį dėl pasitraukimo iš gynybos susitarimo ir pabandė pacituoti, kad tikrai tokių dalykų nebuvo susitarta. Bet pasirodo, savo argumentus rėmė ne esamų susitarimų, bet 18 metų susitarimų. Oi. Tai valdžia yra pavargus. Jeigu jau taip painiojasi dokumentai, tai reikia pailsėti ir pasiremontuoti. O Šimonytė, nes vat Butkevičius, tarp kitko, paskaitė, ten pacitavo gana rimtą dalyką dėl mūsų, mes iš tikrųjų smarkiai į tą fintecho, to prasme, skaitmeninių pinigų reikalą esame susukę, čia lietuviai daro didžiulis biznius, bet mus jau kaltina Europos komisija, viceprezidentas, kaip jisai sakė, Butkevičius, kad mes plaunam pinigus per tas visas struktūras. Tai čia visą laiką rizika yra, jūs atsiminkit, kaip konservatoriai dar, kada jie Keliūnas buvo komiteto pirmininkas, taip, bandė prastumti revoliutą. Taip. Ir prastumė revoliutą ir iš tikrųjų buvo didžiuliai konfliktai ir tuomet buvo sakoma ir Jegeliūno pozicija buvo labai principinga, kad na, yra sąsajos tam tikros su Rusija, ne, ir yra problemas. Ir tas dabar, kai pasižiūrė, tai nu, pranašiškai viskas labai taip atrodė. Dabar, kada visur elektroniniai pinigai darosi, ne, arba populiarėja, natūralu, kad tuos galus nusikalstamam pasauliu yra paslėpti sunkiau. Taip. Nes jau tuomet revoliuto klausimas svarstant sakė ir tarnybos, kad būkite atsargus, nes tikrai gali būti, kad ne pati sistema, ne kurs tam tikrą pagrindą, bet nusikaltėliai suras spragas pasinaudoti pinigų plovimui. Dabar, kada turime jau aukštas technologijas, ne, tai be abejo, kad ta galimybė ir grėsmės jos auga. Ir man didelis klausimas yra,
Ar tas valdžios palaikymas, kuris na, ne visą laiką yra su saugikliais palaikymas, jisai toks aklas su ramas, čia eisime toliau, ne ir darysime, kaip pas pionierius būdavo. Ar jis tai yra iš kvailumo, ar jis tai yra labai sąmoningas? Gali būti, kad ir iš kvailumo. Nu, ar manai, tas ministerija netrodo labai išmintingai, ne? Arba Anušauskas cituojantis 18 metų susitarimus vietoj 23. Dabar eina civilinio turto konfiskavimo įstatymo pakeitimų tie dalykai. Čia yra tai, apie ką jūs ir šnekėjot, kad tai bus įtraukti ir politikai. Ne, čia dar politikai nėra įtraukti, čia dar tik tai yra tas etapas, kuomet prokuratūra paprašė pakeitimų, nes mato procedūrose tam tikrų spragų, yra visiškai naujas procesas, naujas institutas įvestas, tai čia yra pakeitimai, kurie yra daugiau teisėsaugos institucijų, kurios daro tos turto tyrimus ir daro paskui turto paėmimus, ne, išieškojimus, kreipiasi į teismus, tų tai institucijų pamatytos spragos. Mes dabar čia optave pamėginom šiek tiek paknebinėti vieną tokį verslo sandorį susijusiu su Monika Navickienė, gal jums teko matyti kažką tai probrėkšmom. Tai tiesiog tiem, kurie nematė, negirdėjo, Monika Navickienė su vyru turi verslo įmonę, kuri registruota jų gyvenamojo adresu. Tai įmonė yra nustolinga, bent jau pernai, nu, 22 metų deklaracija yra minusas, jos kreditavimo ten ta galimybės yra tokios miglotos, kaip ten parašyta viešai verslo žiniuose. Tačiau labai paskubomis eika stato šitos įmonės užsakymų verslo centrą prie pat oro uosto. Auksiniai vietoj. Aš ten apžiūrėjau, ten yra fantastika. Ten logistikos centram ir visokiams kitokiams dalykams labai gera vieta. Įmonė pinigų nerodo, verslo centras stato į ką dargis ir įsikraustimas metų pradžioje kitų. Ir aš bent jau kiek savo šaltinių duomenimis, bet dar nespėjau iki galo pasitikrinti, girdėjau, tai Monika Navickienė pastaruoju metu labai bando kaitolėti savo deklaracijas, kurios yra viešų ir privačių interesų deklaracijos. Taip. Ten tai deklaruodama, tai kažką taisydama matyt, neapsisprendžia, kaip susideklaruoti visko. Tai žiūrėsiu matyt, kaip dėliosis ta situacija, bet situacija, tai, ką jūs viešinat laidoje, nai tikrai nekvėpia jokių elementarių skaidrumų. Ir dar jeigu matai ministro mėtymasi, kuris yra susijęs su interesų deklaracijomis, nes iš tikrųjų jos tas mėtymas jis prasidėjo po vieno piliečio tokio gana viešo laiško Seimo nariams, ten buvo prisakta ir aš buvau prisakta ir mačiau Razma, tai tada jinai matyt pradėjo kažkokius veiksmus atlikinėti. Nes ten yra, ja, ir man ministerija labai greitai atsakė, kad viskas yra deklaruota, bet ta deklaracija dar labiau keistesnė, todėl kad staiga tas vyras, kuriam panašu trūksta pinigų, išvažiuoja į Šveicariją, pavadovau trumpam įmonėliai, trim įmonėliam iš tikrųjų užsienio, kuri viena visai nesiniai buvo pagauta kaip plaunanti pinigus, mafijos pinigus. Ir vienintelis jų atsakymas yra toksai, kad ne, čia viskas ribojasi su šmeištu. Čia yra tiesiog faktų rinkinys. Na, bet jeigu yra šaltiniai, jie yra šaltiniai. Tai... Jie yra šaltiniai, jie nekomentuoja apskritai. Jie sako, ne, mes viską neigiam. Ką jūs neigėt? Jos deklaracijas neigėt. Neigėt, kad buvo ta tarptautinė operacija, kurios pasiekmė, kad buvo areštuotas turtas, kurį suprivatizavo būtent už tos, kad ten vaikščio mafijos, narkomafijos pinigai. Ir būtent tos įmonės, kurią jisai pavadovavo turtas, buvo areštuotas, pirktas už mafijos pinigus. Na, su tais neigimais, tai politikų dažnai būna tokia, ypač konservatorių pozicija, kaip stručia, ne, užpakalis pardo, bet galva vis tiek yra tam smėlyje ir atrodo, kad manęs nesimato, tai toli, aišku, nenuslėpsi, vis tiek anksčiau ir vėliau tie dalykai vienu ar kitu pavidalu išplaukė ir aš tikrai palinkėčiau kolegijai, kad paskui nebūtų problemų su tuo turto civilinio turto konfiskavimo įstatymu. Bet jisai bus toksai, vat, nes... Jisai ne tik politikams taikomas, bet ir taikomas vat, tokiais atvejais, kaip tas schemutės jisai apims, ne? Nes... Jisai dabar jau apima tokias schemutės, kur nes čia nebūtinai turi būti teistas. Suprasti, iš kur pinigai statyboms, kurios pasibaigs dar dobė dabar stovi, o ant sienos parašyta, kad įsikraustimas kitų metų pradžioj, kiek čia liko keli mėnesiukai.
Na čia nerealiai skamba, aišku. Fantastiškai skamba, iš tikrųjų, ir 2000 kvadratų, bet tai viskas, kaip pamatai, apžiūri, aš net važiavau specialiai, galvoju, negi, gal meluoja. Bet man to turbūt, ir mes netikim, žinokit, atvairiai, aitvarais ir pasakom, tai gal atvarai suneša.